stovinti ryte, žodžių nepaleidžiam. Ką jaučiam viduje, slėpiam ir sakom garsiai. Tarp mūsų sienos, tai nematomas stiklas. Nėra kelio pirmin, bet ir atgal jau per vėlų. Akimirkos, kurios liko lyg šešėliai. Jei nepakeisi net, jei norėtum. Nei mes draugai, nei priešai. Bet kažkas vis dar degina, beje ta liepsna. Pasakyk, kur mes buvom, kur einam. Širdis neatsako, kai skęstam abejonėse. Ar verta dar kovoti dėl to, kas liko? Kai nežvaigždės mums jau nerodo kelio. Nei draugai, nei priešai. Mes stovim vienas prieš kitą, bet prieš metimi. Nei draugai, nei priešai, ką tai reiškia. Ar galim grįžti, ar tiesiog pamiršti vienas kitą. Vakarai ilgi, bet nebe tie patys. Kasdienybės balsai užpildo tylą dėl mūsų. Tavo šviesas lyg ratas į duris, bet jos uždarytos. Ar verto jas atverti? Mes paradom tai, ko kažkada tikėjom. Draugystė, kuri buvo daugiau į žodžiai. Bet dabar tik praeities potrupos skamba. Nežinau, ar galim vėl būti mes. Pasakyk, kur mes buvom, kur einam. Širdis neatsako, kai skęstam abejonėse. Ar verta dar kovoti dėl to, kas liko? Kai nežvaigždės mums jau nerodo kelio. Nei draugai, nei priešai. Tik tylos dalis. Mes stovim vienas prieš kitą, bet jis svetimi. Nei draugai, nei priešai. Ką tai reiškia mums? Ar galim grįžti? Ar tiesiog paleisti? Nei draugai, nei priešai. Tik tylos dalis. Mes stovim vienas prieš kitą, bet jis svetimi. Nei draugai, nei priešai. Ką tai reiškia mums? Ar galim grįžti, ar tiesiog paleisti? Ar nori likti, ar nori išeiti? Aš jau per ilgai laukiu, kol pasakysi. Neišvengsime tiesos, net įbėgsime toli. Nes širdis vis tiek suras, kur esi. Nei draugai, nei priešai. Tik tylos dalis. Mes stovim vienas prieš kitą, bet jis atimi. Nei draugai, nei priešai. Ką tai reiškia mums? Ar galim grįžti? Ar tiesiog paleisti? Nei draugai, nei priešai. Tik tylos dalis. Mes stovim vienas prieš kitą, bet jis atimi. Nei draugai, nei priešai. Ką tai reiškia mums? Ar galim grįžti? Ar tiesiog paleisti? Nei draugai, nei priešai, tik prisiminimai. Mes abu pasiklydom tarp jausmų ir minčių. Nei draugai, nei priešai, kas liko dabar? Tik tuštuma tarp dviejų širdžių.